Senukai. Viena šeima, viena širdim pristato. Labadiena visiems mažiems ir dideliems, kurie čia susirinko. Labadiena visoms nuostabioms ir gražioms Lietuvos šeimoms. Sveiki visi susirinkę Prienuose. Aš noriu pasakyti, kad mes šiandien sveikinamės iš 160 hektarų harmonijos vienijančio visuomenės harmonizavimo parko. Labas Živile! Labas Pauliau! 2014 metai yra paskelbti šeimų metais. Todėl šiandien šioje nuostabioje vietoje mes ir švenčiame šeimų šventę, kurią pristato socialiai atsakinga įmonė Senukai, o renginį globoja Socialinės apsaugos ir darbo ministerija. O geriausias laikas švesti, tai be abejo yra vasara, todėl vasarą šiandien mes ir švenčiame kartu su jumis. Ir nepamirškime, kad vasara tai yra tas laikas, kada žmonės gali daugiau laiko praleisti su šeimomis, atvykti štai visuomenės harmonizavimo parką, pabūti prie vandens. Ir apskritai manau, kad vasara vyksta patys gražiausi dalykai gyvenime. Taigi, gerbėmieji, šiandien švęskime vasarą kartu ir švęskime įspūdingą renginį. Viena šeima, viena širdim. Patrakusi vasara, vasara skrisim lyg ryto mes grįžu ratuose vasara, vasara į žvaigždes išskrisim į žolę padangėmis vasara, vasara rytas jau pateko sveikinam meilę vasara, vasara į žvaigždę jūra
Kągi, jūs aplodismentai mūsų žvaigždžių jungtiniam pasirodymui apie vasarą. Gražuolę vasarą, kuri atnešė tiek daug gėrio šiandien čia visuomenės harmonizavimo parke. Taip, ši diena iš tikrųjų ypatinga. Čia švenčiama šeimų šventė. Tiek šypsanų, tiek laimingų veidų iš tikrųjų džiugu jūs visus tokius matyti ir būti kartu. Malonu jūs matyti ir žinot, nuo ankstyvo ryto, ne tik aš, bet ir Živilė, mes šiandien klaidžiuojam Harmony Parko takeliais ir aš noriu pasidžiaugti, kad šeimų šventė, viena šeima, viena širdim yra švenčiama būtent čia, kur yra net 160 hektarų. Nereikia būti ūkininku, kad suprastum, koks tai yra milžiniškas plotas. Čia nuostabus natūralios gamtos ir šiuolaikinio komforto, paprasto poilsio ir išskirtinių pramogų derinys. Vanduo, kalnai, šuoliuojantys žirgai, besiganančios avis, sukuria tikrą harmoniją. Taip, šiandien be visų šių malonumų mūsų šeimų taip pat laukia įvairiausios estafetės, rungtys, varžybos, konkursai. O visą šį vakarą, popietę, jūs džiugins garsiausi, žinomiausių atlikėjų kūriniai. Tad niekur nesitraukite, būkite drauge. Ir dar viena daina, jūs nori pasveikinti grupę Čilinam. Jie panašu, kad šiandien yra kurorte. Taigi, pabandykim visi kartu užsičilinti. Ei, Donce, kur varom? Tai gal į kurortą? Paliubomų seniu, į kurortą! Jei gatvėj mergų kaip ir pika rytinį, žiūri į akis, o matai tik rutinę. Jei darbas prispaudė, kad nėra kur dėtis, variklis sėtis. Jei pastebi, tarsi visi susimokia, kalba vienai, po mintį audžia kitokia. Jei nori su durų snaktą mylėtis, variklis sėtis. Kur traukia mylios, lyg laukinės, kur malonumas būna. Mylėk brunėtės, mylėk londinės, Palikit parkis už borto, sveiki atvykę į kurortą. Čia meilė tik sportas, sveiki atvykę į kurortą. Rubų parkis už borto, sveiki atvykę į kurortą. Čia meilė tik sportas. Kurorta. Seniu, nerealiai. Rudokui jau baigė stogą nurauti, čilinam baro atostogauti. Naują sezoną atidarysim, mes tarsi pamela, tik mes trysia. Pležas, kavinės, galva mano sukas, čia tūsina net akiniuotas barsukas. Giminės, hebra, tetos ir dėdės, visi ilsėtis. Kur traukia mylios, lyg laukinės, kur malonumas būna. Mylėk brunėtės, mylėk londinės, prisipažink, kad ir tu laukinės. Palikit parkis už borto, sveiki atvykę į kurortą. Čia meilė tik sportas, sveiki atvykę į kurortą. Rubų parkis už borto, sveiki atvykę į kurortą. Čia meilė tik sportas, sveiki atvykę į kurortą. Sveiki atvykę į kurortą. Sveiki atvykę į kurortą. Grupės Čilinam choreografijos viršūnė, stebėkit. Sveiki atvykę į kurortą. Rubų parkis už borto, sveiki atvykę į kurortą. Čia meilė tik sportas, sveiki atvykę į kurortą. Paliubomų seniu, į kurortą. Ačiū. Nu kad ačiū, tai ačiū. O mes tęsiame šeimų šventę Prienuose įsikūrusiame Harmony Parke. Na ir reikia priminti, kad čia mes ne tik muzikos klausomės, dainuojame ir šokame, bet ir aktyviai leidžiame laisvalaikį. Šiuo metu valtinėje yra Alvydas Duonėla, kuris netrukus duos startą plaukimo varžyboms. O čia susirungs ne tik šeimos, bet ir garsus dainininkai bei šalies žinomi sportininkai. Kaip sekasi jums, Alvydai? Taip, girdžiu, Živilė, Pauliau. Turim prie
Prie Valtinės turim šeimą iš Kauno, taip pat grupė Picasso, kuriem turi paruošęs įdomią rungtį, kurį reikės nurikluoti iki iškišulio ir grįžti atgal. Užduotis labai paprasta bus, kas atirkluos pirmi, tas ir laimės prizą. Jau, varykim! Nemoko varykim. Nevykėliai! Varyk! Varyk! Jei tapu! Taip, nebrytis savo sėkti! Tai yra penkta atrės dešimtase. Vaikiukas su pagyvenusiu vyru šitokios du mulus aplenkė. Va! Aš tai dabar imsiu jų treniruoti. Didžiausia problema, kad storai galą įdėjom. Jeigu būtų storas priekiai, būtų geresnis. Tomas geriau varo į galą. Dabar žiūrėkit, jau smeitelis, jie tik gali jiems saulę deginis. Kaip ir matėm, su įspūdingu finišu. Pirmą vietą laimėjo šeima iš Kauno. Prisveikinu. O dovanojam apsilankymas pa simbolių vandens ir pirčių erdvėje. Prašom. O aišku, antra vieta taip pat garbinga. Sveikinu su antra vieta ir jums prizas bus scenoje. Svarbu pasirodymas. Prizinkai, antra gi vis tiek yra apdovanojimai. Živilė Pauliau, grįžtam į koncertą. Paplokime mūsų pirmąjį šeimai, kuri taip šauniai rungtyniavo, gerbiamoji publika. Na, mes skubame į sceną pakviesti jūsų mylimus atlikėjus. Tai Marius Jampolskis ir Iruna Puzaraitė, kurie atliks tikrai karštą dainą. Pasitikite karštai šį šaunų duetą. Linkėjimai iš Suvalkijos. Šviesų darželyje sesers. Tu padainuok, berniok, pablyškės, sesuo ir vėjas tau pritars. Tu padainuok, šaunus, berniokė, iš Suvalkijos lygumų. Vainunokė ir senas gluosnis prie namų. Tu padainuok, šaunus, berniokė, iš Suvalkijos lygumų. O tau pritars jie vainunokė ir senas gluosnis prie namų. Neliuskiai myli ar nemyli, graži gėlė net ir grūta. Jei tavo širdį jį nuvylė, ne tavo daliai skirta. Geriau pašvilpauk į berniokę iš Suvalkijos lygumų. Tik tu ir vėjas šitaip moka pašvilpauk dailiai prie namų. Geriau pašvilpauk į berniokę iš Suvalkijos lygumų. Tik tu ir vėjas šitaip moka pašvilpauk dailiai prie namų. Oj, langė, langė, ašarotas, tu mano gyvas liudesi. Nors neapkaltas plieno grotų, tu man kalėjimo esi.
liko. Paliko mane vieną. Ir senos draugės, ir draugai. Tik šėri blizga mėnesienai. Įtrūkę stiklas išilgai. Kelius ir klyskelius išvaikštas. Aš niekur laimės neradau. Ir žemės užmirštas į aikštę. Pro langą žiūri ir mastau. Iruna ir Marius Jampolskis. Ar patiko? Nu, aš jau girdžiu, kaip nekantrauja pas jūs ateiti Katažina su savo naujų kūriniu. Katažina. Kokios nuotaikos? Būk mano saulė, bundančiam dangaus kriaute, glostik šilumą. Aplink pusiauja, plevens vorą tinkliai sapnų, nusirovus nuo šakų, ten noriu ištirpti po vasaros dangų. Su mylimu žmogu,
Ačiū labai. Senukai, viena šeima, viena širdim pristato. Mes tęsiame nuostabią šventę, skirtą šeimoms. Viena šeima, viena širdim. Ir kaip jau pastebėjote, kolegė Živilė mane paliko, dabar bent jau trumpam likau vienas. Ir Živilė išėjo ne šiaip sau. Ji harmonizavimo parke ieško ypatingų šeimų. Ypatingų šeimų, kurios yra galbūt netgi pavyzdys kitoms šeimoms. Tikrai užaugino pačius nuostabiausius vaikus, kurie siekia aukštumų moksluose. Būtent tų šeimų, kurios na, kiekvieną dieną galbūt stebina kitus ir rodo pavyzdį, kaip galima darniai ir vieningai gyventi, kaip galima šauniai leisti laisvalaikį ir kaip galima tokiu puikiu pavyzdžiu užkrėsti kitus. Taigi, Živilė, žinau, kad plotas didžiulis 160 hektarų, bet labai tikiuosi, kad nepasiklydai. Ką, Živilė, suradai? Niekur nepasiklydau, esu čia vietoje ir dabar atliksime drauge su šia gražia moterimi ypatingą misiją. Šiandien tikrai, nors įprasta televizijoje visus graudinti ir tik tada apdovanoti, mes šiandien nieko negraudinsime. Mes tiesiog įteiksime ypatingas dovanas tiems, kuriem labai jų reikia. Ir šiandien apdovanosime tris ypatingas šeimas. Šalia manęs yra Agnietė Rakauskaitė, Harmony Parko savininkė, turi jau pasiruošusi dovaną ir mes jau pamažu keliaujame prie tų, kuriems tos dovanos ir atiteks. O šiandien apdovanosime pirmiausia ypatingą berniuką, tai yra Arijus, aštuntokas, ypatingai gražiai piešia, to viską pats papasakos, jau matau, kad nuostabus kūriniai gimsta, o Agnietė turi tau prizarijau. Gal papasakos Agnietė pirmą apie prizą? Taip, prizas yra kompiuteris ir jį dovanoja Senukų paramos labdaros fondas. Ašau. Ir aš kaip suprantu, tau tas kompiuteris bus naudingas piešiant toliau. Taip, aš ir piešiu ir kompiuteriu kartais skaitmeninį meną irgi pradedu mokaus. Linkim tau sėkmės. Palikome talentingą dailininką Arijų džiaugtis dovaną. Turime dar vieną dovaną ir jau matau kitą šeimą, tai Stravinskų šeima. Net šeši vaikai auga šioje šeimoje. Visi labai aktyvūs, labai gerai mokosi, dalyvauja olimpiadose įvairiuose konkursuose, o šeima netgi dalyvauja autoraliuose ir skina, kiek žinau, įvairiausius prizus, renka, kolekcionuoja diplomus. Labą dieną, Stravinskų šeimyną. Turime dovaną? Taip, turime kompiuterį, jums dovanų, kuris skiria Senukų paramos labdaros fondas. Prašome. Ačiū, aš paimsiu, tai aš jau yra įsitikinęs. Tai gal pasakyk porą žodžių. Nu, ačiū už kompiuterį. Kur naudosite? Tai nežinau, turbūt programavimui ir žaidimam kaip visada. Gero, visa šeima turės kur panaudoti šią dovaną, ar ne? Taip, naudosim visi tada jau. Turime dar vieną šeimą, kurią šiandien apdovanosime, žinoma, ir turime ir dar vieną dovaną. Štai matome jau Juozapavičių šeimą. Ši šeima augina keturias mergaitės ir laukiasi penktos atžalos. Sakė, lyg ir vasaros gale turėtų pasibelsti jau šeimą. Labą dieną, turime jums dovanų. Girdėjau, kad mėgstate labai aktyviai leisti laisvalaikį. Tėtis su mergaitėm žvėjoja, mama skaito knygas, suogauja ir prižiūri gėles. Tai štai turim jums dovaną. Ar džiaugiatės, mergaitės? Ar pasidalinsit dviračiu? Taip. Agnietė, dar kažką pridėsi? Taip, jums Senukų paramos labdaros fondas dovanoja šitą nuostabų dviratuką. Džiaugiatės taip, mergaitės? Taip. Gerai, mes irgi labai džiaugiamės, kad apdovanojom. Nu, dabar metas grįžti į koncertą. Na, o aš noriu tikrai pasveikinti kiekvieną šeimą. Šiandien atvykusi čia į Prienus, į visuomenės harmonizavimo parką, švęsti šventę, skirtą jums. Viena šeima, viena širdim. Ir dabar scenoje pamatysime tikrai jums visiems puikiai pažįstamą atlikėją, kuri ką tik čia lakstė basa, tai yra Katažina ir Olele vaikus. Pasitikite juos. Ačiū labai. O dabar visiems vaikam, pieveliam, pati gražiausia daina nuo mūsų visų. Mm-hmm.
išmuštas kojų, kaip tik tai noriu, kaip sugalvoju. La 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 la, ant vištas kojų, la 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 la, kaip sugalvoju. La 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 la, ant vištas kojų, la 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 la, kaip sugalvoju. Žalia, pasėdėkite šalia. Žolėje žalsvai apšviestas vabalų didžiulis miestas. Spindi bokštai jų smailiai ir stogai žali, žali. Žalios gatvės, žalios aikštės, kur žali žmogiukai vaikšto. Ten tikėkit, ne dainelė. Mes norime dar kartą iš viso širdies pasveikinti pačias gražiausias Lietuvos šeimas, kurios, na, kad ir kas bebūtų, koks bebūtų oras, kokie būtų rūpešiai kasdieniai, atranda laiko, pabūti kartu, suorganizuoja bendrą išvyką kažkur į gamtą. Ir na, mes šiandien matome puikų pavyzdį ir galime per LNK televiziją parodyti visoms Lietuvos šeimoms, kaip nuostabu yra būti kartu, kad ir tokiame renginyje Harmony Parke. Ir švęsti šeimų šventę. Taigi, viena šeima, viena širdim ir šiandien mūsų pasveikinti čia atvyko studentės! Labas vakaras! Labas vakaras! Šausma išgirdo tik aš viena, širdyje suskambo džiaugsmo kupina. Saulės susigėdus, vėl ryte užklūps, kai mūs mes.
Ačiū. Ačiū Jums. Tai ačiū ir Jums, gražuolės mūsų studentės. Ach, pašėlo merginos. Ar pameni, Pauliau, kad studentės kažkada buvo mokinukės? Bet štai užaugo merginos ir pasivadino studentėmis ir tada visi svarstė. O kas toliau? Kas po studenčių? Tai jeigu taip progresinė linkme einant, tai sekantis pavadinimas turėtų būti matyti mamytės. Nu ir pagal išvaizdą jau lik ir tiktų, ar ne? Nu, mes tęsime šeimų šventę ir dabar į sceną pakviesime Deividą Zvonkų ir Smaragdinį chorą. Pamėginame pakelti visi aukštai rankas į viršų. Hey! Glaužia namai, laksto tėvai, laksto maži vaikai. Keps pyragus, valius grybus, šventę palies namus. Oi, kiek svečių! Senelę kartu jaun išlik niekad nesant ir po visų bėdų. Ačiū už suteiktą gerą emociją, neblogai čia tas vėjas šiandien plazdena plaukus, ar ne, Živilė? Na, o dabar mes tęsiame tikrai smagę šeimų šventę, viena šeima, viena širdim, šiandien čia visuomenės harmonizavimo parke. Ir mes dabar norime į sceną pakviesti žmonės, kurie labai smarkiai prisidėjo prie šio šventės suorganizavimo. Ir tai yra Lietuvos Respublikos socialinės apsaugos ir darbo ministrė Algimanta Pabedinskienė. Kviečiame ministrę į sceną. Jūsų aplodismentai. Taip pat senukų vykdantį direktorių Nerijų Pačėsą, bei mus čia visus šiltai priėmusio visuomenės harmonizavimo parko savininkę Agnietę Rakauskaitę. Jūsų aplodismentai jiems. Ir aš noriu ministrės paklausti. Turbūt svarbiausio klausimo šiandien. Ką jums reiškia šeima? Na, man šeima iš tiesų yra ta aplinka, kurioje gyvena mano mylimi žmonės, kur vyrauja meilė, pagarba, išmintis. Ir galėčiau turbūt labai dar daug ką pasakyti. Ačiū Jums. O Jums, ponė Nerijau,
Kuo svarbi jums šeima? Na, turbūt šitam šūkį šiandieną daug yra kas pasakyta. Ir kiekviena šeima kuria savo laimę labai panašiai. Tai per abipusę meilę, pagarbą, pasitikėjimą. Ir šitie dalykai turi gyventi kiekvieno širdyje. Ir iš esmės tai yra šeima. Ačiū Jums už tokius gražius žodžius. Agnietė, tavęs noriu paklausti. Aš prie Agnietės pribėgsiu ir pasi mikrofoną. Noriu paklausti už tokią padėkotę, aišku, visų pirma, už tokią šventę ir apskritai kaip kilo tokia mintis? Na, pradėsiu gal nuo to, kad mano tėtis Augustinas Rakauskas yra sukūręs nemažai verslų, o šitas parkas buvo toksai kaip ir projektas, kurios siekis ir yra harmonizuoti šeimas, kurti tą bendruomenę. Iš tikrųjų labai džiugu matyti tiek daug šeimų, tiek daug šypsenų. Tiesiog nuostabu. Puiku, viską pasako ir jūsų šypsena apie šį gražų renginį. Aš dabar į sceną noriu pakviesti, įnešti tikrai labai svarbų simbolį, kuris tikriausiai taps mūsų visų bendrų simbolių, labai gražių prisiminimų. Ir tai yra štai šis nuostabus ąžuolas. Taigi mes norime išlydėti mūsų svečius į Harmony parke esančią ąžuolų giraitę, kur mūsų svečiai kartu ir pasodins šį simbolinį šeimų gerovės ąžuolą. Taigi, tebūnies šis simbolis kiekvienais metais čia sukviečia jūs visus ir dar daugiau šeimų iš visos Lietuvos. Taigi, palydėkime mūsų svečius į Harmony parke esančią ąžuolų giraitę. Jūsų aplodismentai. Na, o mes tęsime šeimų šventę Harmony parke. Galite vieni kitus drąsiai sveikinti šiandien, nes čia susirinkote gražios ir taikios šeimos. Mes norime pasidžiaugti, kad ne tik šiandien čia susirinkę žmonės, darnios, vieningos šeimos linksminasi, bet ir kartu kuria prasmingus darbus. Ir svarbiausia, kad visą tai šiandien mes darome kartu didelėmis, mažomis, bet svarbiausia vieningomis šeimomis. Ir džiugu, kad šiandien jūs sveikina taip pat šeimos nariais tapę atlikėjai, garsų žmonės. Tarp jų yra ir Merūnas, kuris į savo gerų darbų sąrašą įsirašė dar vieną gerą darbą, didžiulį įvykį. Taip, ir ne tik Merūnas ir jo patys artimiausi žmonės įsirašė gerą darbą, bet taip pat ir kitos šeimos, žinoma, kaip ir Merūnas, pasiekė pavyzdžių ir padarė tą patį dalyką. Taigi kviečiame pasižiūrėti, kasgi tai buvo. Senovės posakis sako, gyvenime turi padaryti tris dalykus – pastatyti namą, pasodinti medį ir užauginti sūnų. Panašu, kad Vitulskių šeimai teks susimastyti apie namo statybas, nes vaikelis pakeliui, o ąžuolas jau pasodintas. Uhu, yeah! Tadam! Dabar tikrai jis auks. Taip, pirmas. Pirmas mūsų medis. Nu, tikėkime, mes ne paskutinis. Tai neprisvido, tai sakoma. Ne. Tas rimtas, jisai čia bus kietas, kiečiausias. Kiek galim, brandinam dar giliukus patys, tai tikėkime ir medis greitų laikų subrandins. Štai šie inicialai žymi Erikos ir Merūno Vitulskių ąžuolą. Gal ir A mažytė pačioje? Tu dar palauk. Tai jau kitą kartą atažiuosim kaip šeima? Tai dabar pilna, bet į didelę, didesnį. Bet pilna šeima, pilna vertė šeima. Pilna vertė šeima. Tikime, su mažu livariuku ateis ir tas mūsų jau Vitulskiukas. Ažuolynę savo medį pasodino dar viena garsi Lietuvos šeima. Dainininkai Violeta ir Vilius Tarasovai. Galų gale dabar galėsiu pasakyti, kad viską padariau. Ąžuolą pasodinau, namai yra, vaikai yra. Nu, ką palaistome, kad auktų didelis, didelis, dabar jau viską esu nuveikęs. Kaip vyras. Šeimų dieną ąžuolas pasirinktas ne šiaip sau. Juk būtent šis medis nuo seno laikomas tvirtumo ir stiprumo simboliu. Šiandien ir šeimos simboliu. Labai smagu, kad Lietuvoje yra vis dažniau ir dažniau tokios šventės organizuojamos. Manau, kad reikia auklėti vaikus va tokiu pagrindu, šeimos pagrindu, dėkti jiem visą kas gero. Tai nuvelniop visos tas palistuvystės ir visos tas skirybos ir visokie kiti negražus dalykai. Iš viso šeimų šventės metu buvo pasodinta daugiau nei 100 ąžuoliukų. Štai toks jaunas ąžuolynas nuo šiol puoš Lietuvos žemę. Na, aš linkiu, kad tie ąžuolai auktų stiprus ir skleistų didžiulę lapiją ir simbolizuotų tvirtas darnias šeimas Lietuvoje.
Aš turiu tokį įtarimą, kad ši vasara tikrai bus ypatinga Lietuvoje, nes, na, bet jau mūsų žmonėms tai įdomu, net nebejoju, kai susikuria nauja šeima, kai, pavyzdžiui, atlikėjų pasaulyje staiga užgimsta jausmai, meilė, apie tai visi skaito, apie tai visi kalbasi, o galbūt net tai būna puikus pavyzdys. Taigi, mes scenoje, manau, pamatysime dabar žmonės, kurie artimiausiu metu turi tokį šeštą jausmą, mus labai nustebins. Taigi, manau, būsima šeimyna, Deividas Zvonkus ir Katažina. Kviečiame juos į sceną. Visur išsibarstę, parėjom sugrįžo ir vyną aukojo už tuos, kurie liko. Už tuos, kurie myli, už tuos, kurie laukia, nors niekad ir nieko nėra dar sulaukę. Už tuos, kurie kenčia, už tuos, kurie išduoda, už žiupsnį švelnumą ir saują paguodo. Ir viskas kartojas, tik lieka sekundė. Lieka sekundė. Pakelkime taurę už likusius bonti. Už likusius pakelti. Ir tai amžinybė, tau ištiesia ranką. Gyvenk, kad mylėtum, mylėk, kad gyventum. Mano vienatvė, už mano vienatvę, už siaurą ir turviną mūdviejų gatvę. Už tuos, kurie išėjo, už tuos, kurie gimė, už nuodėmę saldžią lygį apsvaigimo. Tęsiame Prienuose vykstantį šeimų koncertą, šeimų šventę. Viena šeima, viena širdim. Ir tikrai aš manau, kad čia yra susirinkę šeimos, mamos, tėčiai, vaikai, močiutės, seneliai. Ir iš tikrųjų labai džiugu matyti tokį gausų būrį besišypsančių žmonių. Na, kai ateina vasara, tai dažniausiai visi sako, populiariausia kryptis yra pajūris. Tai šiandien mes galime paneigti tą mitą ir pati populiariausia kryptis buvo Prienai, visuomenės harmonizavimo parkas, kur važiavo tūkstančiai automobilių, kurie visi čia tilpo, čia yra 160 hektarų ir viso šiandien šeimo čia gali jaustis patogiai, laimingos, poilsiauti, pramogauti ir visą dėmesį skirti būtent sau. O aš noriu pasidžiaugti, kad ir kauniečiai, ir vilniečiai, ir prieniškiai, ir galbūt žmonės iš Šalitaus, iš Druskininkų, iš
greitimų apylinkių šiandien tikrai surado laiko atvykti čia pabūti kartu su mumis, bet taip pat žinau, kad net ir iš Klaipėdos žmonės sėdo anksti ryte į automobilį ir važiavo visus tuos 100 km tam, kad šiandien pasveikintų jus. Tai grupė Picasso, pasitikite! Yeah! Mašarėlė, mašarėlė, šiandien tverkė pievų gėlės, žolę prausė krintantį rasą. Mašarėlė, mašarėlė, jūs gailėjo vasarėlė. Kodėlgi tu tokia trumpa? Ašarėlė, ašarėlė nurietės, vasarėlė, vasarėlė palydės. Ašarėlė, ašarėlė nurietės, laukų gėlės. Ašarėlė, ašarėlė nurietės, vasarėlė, vasarėlė palydės. Ašarėlė, ašarėlė žiedelių ašarėlės, nuvalys jas rytmečio aušra. Pjaugėlės, pjaugėlės, tai bukinės pakalvėlės, ašarėlėms spindinčiom rasa. Vasarėlė, vasarėlė palydės, ašarėlė, ašarėlė nurietės, laukų gėlės. Ašarėlė, ašarėlė nurietės, vasarėlė, vasarėlė. Jums. Kągi, ačiū Picasso vaikinukams, visi kartu pasportavome, labai gerai čia taip pašokinėjo, ar ne? Gerai, kaip matote scenoje, likau dabar vienas, bent jau kuriam laikui, nes kolegė Živilė, žinau, kad yra paruošusi dar vieną staigmeną čia atvykusioms šeimoms, šios gražios progos. Akcentai mūsų televizijos žiūrovams netrukus paaiškės, kągi Živilė veikia ir kokią pramogą ji yra sugalvojusi šeimoms. Taigi, Živilė, kur tu esi? Kur tu dabar čia taip nukeliavai? Pauliu, aš esu tikram šurmuly pačiam centre. Čia tiek daug visko vyksta, kad visko nepapasakosiu, bet dabar vyks labai svarbios varžybos. Virvės traukimas tarp dviejų šeimų. Viena šeima iš Alitaus, kita iš Kauno. Taip, kad susikaus ne tik šeimos, bet ir miestai, manau, šiandien. Esat pasiruošę, viskas, matau, mažasis jau tikrai rimtai nusiteikęs.
Kauskai. Nu kągi, Kaunas yra ir taip didesnis, bet mes pasiruošę, nu, raumeningi visi, čia va, jie stipruolė. Dabar į vietas šeimos. Pasiruošiam. Duosiu ženklą. Traukiam. Stop, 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 palaukite. Iki dviejų pergalių nepasakiau, dar reikės vieną kartą. 1-0, Alitus nepasiduokite. Traukiu, traukiu, stipriau. Stop, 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 stop. Šiandien ypatinga diena, nugalėtojai vieni, bet nugalėjo abi šeimos. Tad apdovanosime abi šeimas. Štai prizai. Prašau, vienai šeimai ir kitai šeimai. Jums dovanojamas spa simbolį vandens ir pirčių erdvėje apsilankimas. Taip pat galėsite mėgautis vandeniu, pirtimi ir kitais labai gerais dalykais. Ačiū jums labai. Valio. Senukai. Viena šeima, viena širdim pristato. O dabar noriu pasidžiaugti, kad į šventę viena šeima, viena širdim. Šiandien atvyko čia daug garsių žmonių, taip pat atvyko daug, nemažai tiksliau, garsių šeimų, kurios jums dovanoja savo muzika. Dabar manau, kad šią šeimą, kuri netrukus pasirodys čia scenoje, sutiksite itin šiltai. Apie ją daug, man atrodo, esate skaitę, esate matę, o dar daugiau esate tikriausiai girdėję jų nuostabius balsus. Tai Violeta ir Vilius Tarasovai. Ir dar garsiau visi, kad buvo Saulė, didžiugė dogi dar nekės.
Ačiū. Ačiū. Ačiū Violetai, ačiū. Dėkojame. Ačiū gražiai šeimai. Taip. Gerbėmėjai, fantastiška diena švesti. Saulė šviečia, lietaus nėra. O kaip jūs jaučiatės? Ar viskas gerai? Viskas gerai. Živile, smagu, kad grįžai. Mačiau, kad tikrai suorganizavai įdomių rungčių šeimynoms. Kokios nuotaikos harmonizavimo parke? Kaip sekėsi? Puikiai, Pauliau. Nuotaikos superinės, nuostabios, šeimos besišypsančios, laimingos. Tikras džiaugsmas jas stebėti. O veiksmo čia iš tikrųjų labai daug. Net neįsivaizduoju. Na, nuo ko čia pradėti dabar? Ir konkūrai, ir krepšinio varžybos 3-3, amatininkų dirbtuvės, mugės, įvairiausi dalykai. Visko nepapasakosiu. Man labiausiai patiko, kaip anukėlis įveikė savo senelį prie šachmatų didžiulės lentos, taip kad galite ir jūs išmėginti, o jeigu atvyksite čia į visuomenės harmonizavimo parką, bet kokiu metu laiku tikrai surasite savo naudingų pramogų. Ir aš beje bėgsiu pasižiūrėti, kokių čia dar malonumų galima rasti. Na, bet kol dar neišbėgai, Pauliau, papasako, kas pasirodys scenoje. Gerai, gerbėmieji, pasiruoškite delniukus, nes teks garsiai ploti, kai į sceną lips. Žemaičių Žemaitis ir jo nuostabi žmona Žilvinas Žvagulis ir Irena Starošaitė. Lėtai gatvę einu, šimtai žmonių veidų. Praeidami gatvę, vis žiūri į mane, bet nieks nemato jų. Gal saulė, gal lietus, o gal abu perpus. Dalinsime gatves ir pievas ir upes, dangaus kliautę žvaigždes. Lydės akimirka. Širdis neduos, ar tu kada klausėsi jos? Lydės pakelėje, jau smugelė žalia, ir prasiskleis žiedais, ir kvapas saldus kleis, lengvai vilios gerais. Aplink šimtai veidų, apsupę mūs kartu, bet mes nematom jų. Aš į akį žiūriu, tai jaučiame savo. Lydės akimirką tave žino, gali gyventi jam miego. Ramiai širdis neduos, ar tu kada klausėsi jo. Aukštai liepsnoja kaip žara, trumpa ir amžina akimirka skirta man ir tau. Lydės akimirka tave žino, gali gyventi jam miego. Ramiai širdis neduos, ar tu kada klausėsi jo. Geros saulės ir geros vasaros.
Vieni tuokiasi, o kiti santuokoje gyvena jau ne vieną dešimtmetį. Tokią gražią porą ir norime pakviesti į sceną. Taip, bet prieš tai mes dar siūlome jums ir visiems televizijos žiūrovams trumpam nusikelti į Žirgyną, kur, ką ten veikia, nežinau, gal romantiškai laiką leidžia, gal judinėjo, gal repetuoja ir tikriausiai, kad repetuoja vestuves. Katažina ir Deividas Zvonkus, pasižiūrėkime, ką jie veikia Harmony Parko Žirgyne. Harmony parke Katažina ir Deividas mielai išbandė aristokratišką pramogą – jodinėjimą žirgais. Mes iš tikrųjų esam nuostabioj vietoj, Žirgyne. Turbūt kiekvienu jaunavedžiu svajonė apsilankyti čia. Jei tai bilė tik pajodinėti. Tai va. Na ką, pabandysim šokti ant arklio, ar ne? Nešė balti žirgai mane. Žmogui draugystė su šiuo gyvūnu laikoma labai naudinga, nes žirgai įkvepia drąsos, pasitikėjimo savimi ir savo artimu. Katažina puolė bičiuliauti su baltu gražuoliu kiškiu. Prasineši mane. Oi, prašau, prašau, kiškiu, kartu. Deividas bandė pažaboti Oelkę. Tiesiog atsitiriam į sieną. Aišku, dabar pafilmavo, kaip neužlipu tyčius po to. Tuo metu būsima nuotaka jau jungia aukštesnę pavarą. Ai, va taip galima irgi. Nu, davai, davai. Ai, kaip fainai. Mano Mercedesas juodas, arklys irgi juodas. Reiškia, pasisekė juodai ir nuotaka juoda plaukia. Įsidrasinusi pora netrukus nusprendžia palikti maniežą ir išbandyti ekstremalesnę pramogą – jodinėjimą lauke. Kaip tai jauties? Puikiai. Bet nerealus. Nerealus žirgai. Ir jausmas nerealus, nu žodžiu. Pirmasis gyvenime pasijodinėjimas baigtas, bet Deividas ir Katažina pažada – sugrįžti ir vėl. Na ką, šiam kartui užteks. Ant žirgo juoda gal netgi maloniau negu juodam Mercedes'e, bet visgi ne kasdienė tai pramoga. Pirmą kartą gyvenime. Ačiū. Ar Deivido ir Katažinos vestuvėse limuzinus pakeis žirgai, sužinosime dar šią vasarą. Na, o mes linkime gražių vestuvių ir laimingo gyvenimo. Ir iš tiesų, vieni dar tik tai skaičiuoja laiką, kai taps tikra šeima, vyrų ir žmona, o kiti jau santuokoje leidžia, kaip Živilė minėjo, gerą, net ne dešimtmetį, o jau 20 metų. Tikrai tokia šauni ir graži pora tuoj pasirodys scenoje. Tai Kristina Zmailaitė ir Edmunas Seilius. Pasitikite plojimais! Gražus,
Ačiū Edmundui Seiliui ir jo gražuoliai žmonai Kristinai, tikrai už nuostabią muziką. Šiandien mes čia Harmony Parke švenčiame šeimų dieną. Visi linksminasi, visi patenkinti. Iš tikrųjų ypatinga šventė, tad mėlėji, mėgaukitės ją. Kai pagalvoji, jeigu nori, pavyzdžiui, kažkur tai paplaukioti, jeigu nori pasimaudyti, arba, pavyzdžiui, vakare pasėdėti ramiai priešais degantį židinį ir atsipalaiduoti su šeima, arba, pavyzdžiui, netgi pasimaudyti spa, ar ne, parke esančiame baseine, pasimėgauti pirčių malonumais. Nu, tai viskas yra vienoje vietoje, tai todėl šiandien šeimos čia atvykusios ir gali patirti visą tą malonumą visuomenės harmonizavimo parke. Aš tikrai visus sveikinu, kad šiandien galime būti kartu ir mus toliau sveikina garsiausi šalies atlikėjai ir man labai malonu pristatyti dar vieną dainininką, kuris garsina Lietuvą visame pasaulyje, kuris Lietuvai, galima sakyti, artėjant vasarai, padovanojo nuostabią žinią. Taip, tai Merūnas Vitulskis, kuris tuoj, na ne tuoj, bet jau greitai, greitai susilauks pirmagimio. Taip, taigi kviečiame Merūną į sceną. Granada tai žemė, kurios ilgiuosi aistringai. Juk ten bojo saulė, mes supratom, kad esam laimingi. Viršūnės kalnuotos, bet uždėjo, ko norima būdų. Ir meilė iš sapno nubūdus, lyg vynas raudonas. Taiga, Granada karščiausių svajonių ir merės miražas. Sapnuoju šitą grožį, jo niekad nebūna per mažą. Įtasi sapno atklydus, čigonė lemtingai užbūrus man širdį. Mučiuoju jos lūpas sultingas ir meilė aistringai lyg dugno geriu. Viršūnės kalnuotos pakuštėjo, ko nori mamu. Ir meilė iš sapno nubūdus, lyg vynas raudonas užlieja staiga. Granada karščiausių svajonių ir meilės miražas. Sapnuoju šitą grožį, jo niekas nebūna per mažą. Širdį bučiuoju jos lūpas sultingas ir neleistringai lyg dugną geriu. Wow, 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 wow. Merūnas Vitulskis. Ačiū jums labai. Iki pasimatymo. Ačiū tau. Na, tu, Pauliu, dabar papasakok, kur buvai, ką matėjai, ką įdomaus nuveikiai čia? Galiu duoti ataskaitą dar prieš renginį. Tiesa, turėjau vieną tikslą, kur labai labai norėjau nueiti, čia harmonizavimo parke ir tiesiu taikymu nuvykau į žirgyną. Na ir kaip sekės? Pasižiūrėti, kaip jie atrodo. Taip, ten sutikau Deividą, Katažiną, palinkėjau jiems sėkmės, matėsi, kad jie ten burkuoja. Ir nusprendžiau, kad aš galbūt dar kartą čia atvyksiu, apsilankysiu ir mielai pajodinėsiu po Harmony Parko tikrai gražų mišką su žirgu ir tikrai turėsiu gražią gerą pramogą. Puikiai idėja, Pauliau, būtinai tai ir padaryk. Nu, o dabar į sceną kviečiame žavę, jauną, ypatingą ir nuostabią mamytę, Aistę Pilvelytę. Kaip gražiai susirimavo. Aš tik nesu
Atsiplojam savo, ačiū Jums labai, Jūs nustabus. Ačiū šokėjams. Na, turime dabar padėkoti tiems, be kurių šios šventės turbūt ir nebūtų. Pristato renginį senukai, viena šeima, viena širdim. Dėkojame jiems. Taip pat dėkojame renginio globėjui, Lietuvos Respublikos socialinės apsaugos ir darbo ministerijai. Dėkojame rengėjai žinių radijui. Taip pat, žinoma, dėkojame renginio televizijai LNK. Ačiū visiems. Na, o šią nuostabią šventę šeimų dieną tęsia ir savo muzikinį sveikinimą dovanoja dar viena nuostabi moteris. Kiek šiandien mes čia turime nuostabių atlikėjų, visos nuostabios. Taip, labai taiklus pastebėjimas. Taigi, į sceną kviečiame charizmatiškąją Šoreną. Labas vakaras. Dabar švesim šventę gruziniškai. Ki ordini vich kududo kol tiru komasish khoasha ki ordini vich kududo kol tiru komasish khoasha ki ordini vich kududo didudo nanina ori arda streamer da su skanmo ulasma kiuginang kangale shagan komile uskaneti mukimina kangale shagan komile uskaneti mukimina kangale shagan komile didudo nanina nanina dido dido nana dido dido nana dido dido nanina Ačiū žavingai iš arenai. Dėkojame nuo širdžiai ir labai džiaugiamės, kad mūsų šeimų čia, Prienuose harmonizavimo parke, vis daugėja. Ir atrandate labai patogių būdų stebėti mūsų koncertą, kas šoka, kas sėdi polsiauje. Bet smagu, kad su mumis yra ir LNK televizijos žiūrovai. Beje, dabar kaip tik jūsų laukia dar viena įdomybė. Ir žodį noriu perduoti olimpiečiams, plaukikams, Sauliui ir Rugiliai Binevičiams. Žinau, kad jie yra paruošę labai, labai, labai tokią įmantrę, įdomią ir netgi sakyčiau, tokią keistą užduotį, bet viską atskleis jie patys.
Labdien, taip Živilė, girdim. Labas, Pauliau, mes jis girdim. Su mumis yra puikios dvi šeimos, Pažėrų. Ir Labalaukių. Šiandien jų laukia nuostabė stafetė, mes esam sugalvoję labai įdomias užduotis. Kad būtų sąžiningiau, turim įsimesti burtus. Tai kas dalyvauja burtuose? Herbas, moneta. Vyrai, monė. Herbas. Tada metu. Monetą. Tai viskas, kamuoliukas pas mus. Taip, laimėjo Pažėrų komanda, kuris startuos pirma. Tėtis su dukryte eina ruoštis, o mamai mes uždėsime estafetės perdavimą. Ką, mamytė, neperžengiam linijos į vietas. Dabar tik tai plaukimas vyksta, dabar tik tai nerė, žodžiu, nerė plaukia, nes ten yra ilgiausia trasa. Jau turėjau net priepolį, plaukų gal. Aš jau žiūrkščiu, 2:40. Prašom finišo. Nesupam. Finišas. Sveikinam šeimą su nuostabiu rezultatu, bet rezultatai lieka rezultatais. Šiandien yra šeimų šventė, todėl abi šeimos yra mūsų nugalėtojos. Šios linksmos estafetės proga aš norėčiau jums teikti prizus. O prizai yra nakvynė 5 žvaigždučių viešbutį simbolį liukso klasės kambaryje. Tiek vienai šeimai ir kitai šeimai sveikinam. Valio. O toliau mūsų laukia dar kelios minutės šėlsančios publikos ir dar kelios minutės, kada televizoriai namuose bus pagarsinti, nes čia jūsų laukia žmogus, kuris nuo vaikystės su muzika draugauja, kurio muzikinė karjera prasidėjo nuo supynių ir tęsiasi iki didžiųjų scenų. Vaida Genytė! Juoktis ir verkt, ir mylėt širdimi paukščių takais su tavimi. Mano meilė laiminga lyg vaikas, vasaro šiltas lietus ir prieš audrą tyla.
labai, būkite laimingi, geros vasaros. Iki. Senukai, viena šeima, viena širdim pristato. Meilė šiandien daug. Dainose, žodžiuose ir meilės daug jūsų akise, kuomet stebite savo atžalas, vaikus, kurie bėgioja, linksmai leidžia laiką. Meilės lygiai tiek pat daug ir iš vaikų akių, žiūrint į brangiausius žmonės, tėvus, senelius, kitus giminaičius. Ir šiandien mes visi, manau, puikiai laiką leidžiame čia harmonizavimo parke. Ir ar žinojote, kad 2014 būtent šie metai yra paskelbti šeimų metais, todėl šią progą čia Prienuose įsikūrusiame Harmony parke ir vyksta nuostabi šventė viena šeima, viena širdim. O dabar metas pakviesti į sceną gražią šeimą, kurie tikrai labai susidainavė ir aš linkiu, kad visi ne tik scenoje, bet ir gyvenime taip susidainuotumėte kaip šie žmonės. Pasitikite plojimais, Renata ir Deivis. Nuostabi vieta, nuostabus oras, puikus mūsų šokėjai ir aišku jūs, šauni gera, graži publika. Sveikina visus čia esančius, kuo geriausių nuotaikų jums visiems. Tai kad labai prašau, kartu su mumis vienu balsu. Oh, yeah! Gražaus jums oro, mėlyjei, saulės kaitraus ir geros nuotaikos. Įsivariau nuo šiandienos ir rytojus, aš tynu savo kojamo paprasčiausiai raboju. Mano akis užtino, bet širdį ramino, pavasario paukščiai gesmėse pastendino. O jei virvė ateis šiema, aš nusispjausiu ir sušuksiu hurra! Kai kišenės tuščios atsiveria siela, kai nieko neturi, nėra ką atimt. Vaikai basi bėga per ražieną, jie bėga saulės mums visiems padalin. O jei kur vėl ateis žiema, mes nusispjausim ir sušuksim venopia. Aš ir tu. Ir mes visi tarsi viena šeima, kai vieningi mes panašus į kumštį. Aš ir tu, tu ir aš, gyvename juk paskutinį kartą, dėkingi mes už šią džiūstančią taurę. Paleisk į pasaulį savo jausmingą herojų ir savo gerą širdim draugus apkabin. O jei kur vėl ateis ta žiema, aš nusispjausiu ir sušuksiu. Na, gal ir gerai, kad jie atėjo. Aš ir tu. Tu ir aš. Juk mes visi tarsi viena šeima, panašus į kumštį. Aš ir tu. Tu ir aš. Gyvename juk paskutinį kartą, dėkingi mes už šią džiūstančią taurę. Aš ir tu. Tu ir aš. Juk mes visi tarsi viena šeima, kai vieningi mes panašus į kumštį. Aš ir tu. Tu ir aš. Gyvename juk paskutinį kartą, dėkingi mes už šią džiūstančią taurę, kuri vadinasi gyvenimas. Aš
Ačiū Jums visiems. Renata ir Deivis. Mūsų šventė eina į pabaigą. Ačiū visiems, kurie buvote kartu, šventėte kartu, šokote ir dainavote. Žinoma, ačiū visiems, be kurių ši šventė nebūtų įvykusi. Renginį pristato senukai. Viena šeima, viena širdim. Dėkojame jiems. Gražaus Jums vakaro ir stebuklingos nakties. Televizijos transliacija iš Prienų rajone įsikūrusio visuomenės harmonizavimo parko jau baigėme, tačiau šventė, mėlyjei, tikrai tęsiasi toliau. Dabar scenoje Jums pasirodys choras Božolė ir atliks dainą. Na, tai yra legendų legenda. Margarita! Šoka visi! Tavęs neieškojau, gyvenau ir galvojau, kad toli nuėjai sakmių takais. Bet grinti toli krūkas, lyg audra esi dukos ir blagi. Iki kito susitikimo.